Sanselis, Sanselis. Nu, manau, sužaidėjom geras rungtynės ir svarbiausia komandinė, komandiškai geras rungtynės. Akcentavom tą dalyką, kad mes Prienuose per antrą pusę pralaimėjom 15 kamuolių ar 14. Įsivaizduojat, mums kartojo. Mes šiandien būtinai šitą dalyką akcentavom, kad mes nepralaimėtum, atrodo, mes nepralaimėjom net kamuolių. Netgi laimėjom, matot. Aišku, pirmoji pusėje labai geras pataikymo tritaškių procentas buvo 60-12-8. Ir žinot, kas labai džiugina, kad jie vis dėlto, žinot, kai šeimininkai buvo. Artėjo ir mes atsilaikėm tuos visus momentus. Kažkiek pasisekė mums ten viską, bet, nu ką, besėkmė, žinot, labai yra sunku. Taip kad aš manau, labai gerai, kad laimėjom vien ir dėl to, kad išlaikom tą įtempimą ir Kėdainius, kad jie vis dėlto neatsipalaiduotų, kad gali visko būti. Supranta, taip kad ir dėl iškritimo iš tos lygos, kaip dėl tos devintos vietos, aš manau, mes dar ko pakovosim, aišku, vėl laukia sekmadienį mums žudbūtinė kova su Dzūkija. Tikrai bus sunku, galiu pasakyti, tikrai neblogai jie žaidžia, bet aš manau, mes viską padarysim. Aišku, ir lauksim iš savo kitų, kaip sakant, varžovų, kad jie ploštų Kėdainius. Nepaisant tik pralaimėjimų, komandinė dvasia, ypatingai šiose rungtynėse buvo aukščiausio lygio. Kas pasikeitė, ar čia nežinau, kad sumažėjo žaidėjų dar labiau skaičių komandą? Matot, realiai praradomės Timšą, bet kai rodo visas tas dalykas, atrodo, nu, nežinau, pastatėm kitai tikrai neblogiau, net kai kuriuose vietuose geriau. Nes daugiau vaikščiojo kamuolys, kaip keista. Tikrai daugiau vaikščiojo kamuolys, čia vienas pagrindinių dalykų. Tai žinot, čia negalima sakyti, kad jo, aišku, būdavo Tomu, kad Tomas būdavo, kad tą kamuolį užlaikydavo, bet matot, reiškia, vienam žmogui nieko čia, kaip sakant. Aš manau, žaidėjai patys, taip, o mes vakar šnekėjom patys jie, sakau, vyrai, jūs galite įrodyti. Nu, jie kaip paskutinės rungtynės, nes žinojo, kad po šitų rungtynių gali būti ir sankcijų visokių, visko, nes, nu, vis dėlto, žinot, nu, aš tikrai, žinot, kas yra, kas mumi visą sezoną kamavo, tai neišpildymas derinių. Nu, mes šiandien kelis derinius padarėm, suprantat, nu, sudarėm, nu, aš jiems sakau, vyrai, sakau, nu, jūs pasižiūrėkite. Ir mes visą sezoną tos derinius darom, įsivaizduojat, visą. Ir šiandien išėjo, nu, idealiai keli deriniai, vat labai faina treneriu įrodyti, suprantat, tai. Sakau, jie tada gal pradeda tikėti, o kaip neišeina, žinot, va, tas nesigavo, tas nesigavo. Tai va, iš vis malonį pergalį galiu pasakyti, nes dar, kaip sakant, pakovosiu. Kažkur Martynas Linkevičius neprapuolė, nu, suprantat, va šiandien, žiūrėkit, vėl tas pats, aš galvoju, kad man ir čia vienas iš žaidėjų man sakė, žinot, kai mes žaidėm tų žaidėjų daug ir Melo ir Dželo leidžiu viską, košį gaunasi, realiai. Sako, treneri, jūs per daug geras. Tai realiai šiandien buvo toks momentas, kad Martynas buvo paliktas ant suolelių, nes Justas tikrai neblogai žaidė, tikrai neblogai, nu, jūs suprantat, bet, sako, dabar, mato, Utena va laimėjo šešiese, jie te laimėjo su... Žaidžia kokie 6-7 žaidėjai ar 6, jie žino, kad visą laiką žais. Jiem nėra mandražo, kad tave ten greit pakeis. O čia kai 14, įsivaizduojat, kai su Lietuvos rytiu, kai kokie jų žaidžiau, dar reikėjo 5. Tai ledo ritulį teisingiau, ne kokie jų negalima. Tai va, tai suprantat, aš manau, kad mes ir tas kitas rungtynės taip žaisim. Ir žaisim, nežinau, kiek čia Dželo žaidė minučių. 18, aš manau, aš labai galvoju jam optimalus laikas ir vienu momentu išėjęs jis mumi tikrai patraukė su tais dviem tritaškiais. Nebuvo nieko ten tokio labai, taip, gavo ten tritaškį, nepasikeitė antrą, bet ir kiti gavo. Suprantat, nu, vat, mes į jį žiūrim per padidinamą stiklą, kai aš sakiau, va, televizijoje. Nu, visi te daro, viens ant vieno lieka tas, tą apžaidžia. Aš manau, šiandien pasakau, nereikia reaguoda, tas reagavimas ant suolelio jaučiasi, bet jis tikrai daug mažesnis. Ir tai yra labai svarbu. O Lamelo situacija šiandien? Situacija, jis turi traumelę, jis turi su nugarą, bet aš manau, kad norėtų žaisti, bet nu, nepykit. Nu, šitoj situacijoje aš negaliu taip elgtis, nes aš ilgai ilgiausi, nu, paprasčiausiai mane jau dabar šitoj situacijoje žmonės tikrai nesuprastų.
su Lietuvos rytu ten, žinau, žaidėm. Aš praeitas rungtynės su Kėdainiais buvo tas momentas, aišku, čia visi sureagavo, ten pralaimėjom tuos 5 taškus įsiveržė, kai jį išleido, atsimenat, tai buvo, bet, žinot, nurašyti viską buvo 1,5 kėlinio. Bet sako, visi, va, čia mes jau žaidėm, o, prantat, tai klaidų, kaip sakant, tokių stengsimės nedaryti, žais tie, kurie tikrai žaidžia. Nu, vienu žodžiu, lauksim svečiuose priemas. Treneri, kai taip gerai Vytauta žaidė vieną atrapą, ar dar galvot, kad yra kažkur rezervų komandos, kaip galvot, ar dar yra? Rezervų, nu tai supranta, tie rezervai yra, nu tai mes, pavyzdžiui, šiandien buvom tą patį, aišku, ir Lukošovas neblogai žaidė, ir šiandien Brodusas gerai žaidė, ir suprantat, mes buvom, biškį su Maceina šiandien paruošę tokį, bet kaip žaidė, nebuvo, kur jį, kaip sakant, ten įmest, bet manau, kažką tai vis tiek mes turėtum. Kažkur kažką, nu, Bristolis tikrai šiandien neblogai sužaidė, nu, aš nežinau, rezervai. Gal geriau tegu žaidžia, tai, be rezervų, nors taip, gerai? Komentaras toks, kad paskutintas 2 rungtynės absoliučiai nesiginam, išeinam nesusikoncentravę, nes nors žinom, kaip reikia dengtis, klaidos visur, krenta akis vienas prieš vieną gynybą, ypač aukštų, eina iš distancijos apžaidinėje, kaip nori, ką nori, jokios koncentracijos. Antras vėlgi tas pats ir akcentavo, kai buvo prieš Šiaulius, tas pats, kad atkovoti kamuoliai po krepšių šiandien vėl tas pats 16 kamuolių ir buvo momentas, kai buvom grįžę į rungtynės, gal buvo 6 taškai paėmė iš eilės 4 kamuolius, nu, neįmanoma niekaip žaisti ir laimėti su tokiu tvėrimu ar su tokiu nusiteikimu, nežinau, ar žaidėjai galvoja, kad pusė jėgos kažkaip tai ten galima laimėti, prieš tai sužaidėm gal 2 neblogas rungtynės, bet paskutintas 2, tai mes skaito absoliučiai nedemonstruojam savo žaidimą. Komanda šiek tiek užslūgo po to, kai sužino, kad Vytautas jau aprengtas keliomis pergalėmis, ko galima dabar? Aš nežinau, nemanyčiau, kad užslūgo, bet gal jie perdega, nes kaip pasižiūrėkit, polime, kai pradėjom rungtynės laisvi metimai, nepataiko, iš pokrepšio nepataiko, eilė metimų, gerų atrodo ir gaunas viskas. Aišku, tas jeigu išmuša iš vėžių ir atsiliepia labai gynybą, nes sakau, kad ne tai, kad ten kažkokios situacijos, nepaprastas, bet paprasčiausias viens prieš vieną. Absoliučiai nėra jokios gynybos. Treneriai buvo tada sugrįžę į rungtynes, ketvirtam kelinyje, aišku, buvo ir spaudimo faktorius, bet 30 taškų praleidot, irgi turbūt per daug. Tai aišku, per daug, nes aš sakau, mes šiandien žaidėme 1 kėlinį iš 4. Pasižiūrėkit, pirmam 27 taškai, antram 26, ketvirtam 23, vis tiek daug, ketvirtam 30, o ten aišku, nepraleisim ten gale tų kvailų taškų, bet vis tiek būtų ten 26 taškai, nu tai yra žymiai per daug. Dabar turėsit 4 rungtynių seriją namie. Galima atsigrėpti, ar ne? Vis tiek tikslas gynėlį 9, net ir 8, 7 gal tai? Nu taip, turėsime, bet reikia padaryti kažkaip kiekvienam, kai sakau apie save, pagalvoti, nes aikštelė mes darom tokias klaidas, kur aš nežinau, vaikiškos klaidos sporto mokykloje, ten tokias vaikai daro, kur lygioji vietoj, kas labiausiai pikta, ir jų labai daug yra. Jūs to tamulį neturėjote? Taip, ir manau, šiandien jo labai truko, nes truko grinai vieno antro numerio, kuris atstovėtų, nes Margeris, aišku, jam sunku ir toj pozicijoje buvo žaisti. Tamulio truko.